Labas ekstremalai, atrodo lietus ir nieks net važiuos į talką, o realiai atvažiavo kažkur tai apie, ką žinau, 20 žmonių. Tai va, atrodo, nėra ką daryti, sako, žmonės nėra ką rinkti šiukšlių. Surinkom kokį 15 maišų šiukšlių. Nu va, dar truputėlį krūmus pašalinsim. Akmenų šiandien netraukiam, nes šlapia, jumzą atšaukiam, kitą dieną tvarkysim. Tai va, dar pranešiu, kada bus nauja talka. Darbas vyksta. Irgi šipsuokite, jūs filmuoja.